Jeigu turėtumėt galimybę apsigyventi su kažkuriuo žalgiriečiu, kurį renkatės ir kodėl? Gal su Lekavičiu. Kodėl? Tai neaukštas kaip ir aš, nereiktų ten didelių durų. Nu, prie biručio biškį nejaukiai jauties, kaip prie Jono taip pat. Šmita. Kodėl? Nu, jisai toks ūkiškas, atrodo žmogus, jisai toks geros širdies, atrodo, tai atrodo sutartume. Smagu būtų, ne? Jo, smagu būtų. Keenan Evans. Kodėl? Man labai toks fainas, graži šukuosina, tarkim, ir nu, norėčiau padėti jam atsigauti. Kaip manot, kuris iš žalgiriečių surengtų geriausią vakarėlį? Vakarėlį? Geras klausimas. Evansas. Evansas? Kodėl Evansas? Jis toks party makers. Gal koks krapikas, ne? Ne, aš tiek prie to pačio, Ulanovo. Ulanovas, tai, ne? Tai. Ištikimas Ulanovas. Ištikimas, tikrai. Kalnietis turbūt, nu jau buvęs, bet vis tiek jisai dar prijaučia. Ačiau Brazdeikį ne kartą miestą, tai susitiktų, manau, turėtume ką bendro.